Labas vakaras, Delfi draugai, dar vienas antradienio vakaras ir dar viena laida Nežvairuok. Ir mūsų šiandien svečias tikrai žinomas žmogus. Ir aš net nebejoju, kad šitas žmogus visiems labiau žinomas iš balso turbūt. Nu, bet šiandien pamatysime jį iš veido. Iš veido? Šiek tiek jį pakalbinsime eismo saugumo klausimais ir duosime pralėkti mūsų improvizuotą lenktynių trasą ir pasižiūrėsim, kaip jiems seksis. Tai vieną kartą trasą įveiksime paprastai, o antrą kartą vairuotojas paims į rankas telefoną ir bandys atrašinėti į žinutes. Taigi, šiandien mūsų laidos svečias sporto komentatorius, krepšinio komentatorius Karolis Tiškevičius. Taigi, žiūrim, kaip jiems šiandien seksis įveikti mūsų iššūkį. Važiuojam. Iš tikro, tai telefonas yra visą laiką rankose. Kažkoks sakau, čia tokia kaip kai liga, žinai, gaunasi. Čia ir yra liga. Aš manau, kad tai ir yra liga, tai yra priklausomybė telefonui. Lemba, dar be stiprintuvo. O Karolis lėkia neblogai, matosi, kad įpratęs su telefonu. Kaip tau sekėsi vairavimo egzaminą išlaikyti? Aš geriau žinok, prisimenu, kaip man teko jį perlaikyti. Bet iš kur geras darbas trukdyti žmogui. Klausyk, aš tau parašiau SMS ar į Messenger, gal tu galėtum atrašyti. Žiūrėk, kaip man atrodo šukosina. Pašilai? Karoli, turi iš tikrųjų savo kokią frazę, kurie pradedi savo transliacijas visas? Labas vakaras, krepšinio aistruoliai šiaip. Taigi, sveiki šiandien krepšinio aistruoliai, Karoli su mumis. Karoli, toks klausimas, kaip tu manytų, geras vairuotojas esi? Aš galvoju, kad aš geras, žinok. Aš daug važiuoju labai. Aš taip galvoju, kad patirtis atsiranda. Aš važiuoju per metus kokie 40 tūkstančių kilometrų. 40 tūkstančių kilometrų? Nemažai. Jo. Va taip, per baliuškas, per kaimukus visokius tai, į transliacijas minu. Nu, va, kad ir rytoj, žinai, į Uteną, prieš tai ten į kokį Panevėžį. Vien LKL, aš galvoju, per sezoną krepšinio, kiek tu suvažinėjai, tai jau ten būna, žinai, pirmin atgal, Klaipėda, jau 500, žinai. Navigacijos jau nereikia važinėjant po Lietuvą, ne? Reikia. Žinok, aš navigaciją įsijungiu tam, kad matyčiau, kur yra pareigūnai. Nu, mes matau, kad suprantam vienas kitą. Įsijungia, kad kur pažymim. Taip. Tai toksai mėgsti palakstyti. Nu, paspaudžiu, žinok. Aš paspaudžiu ypatingai tada, kai aš vėluoju, o vėluoju aš kažkodėl visada. Aš išeinu iš namų visą laiką be 5. Minutė ir minutė buvai, labai tiksliai. Tai atsitiktinumas, nes turėjo, matai, mano gintarė pas mamą būtų antrą valą. Ai. Tai man, kai vat atsiranda kažkoks toks būtinybė, tai aš tada jau... Kaip tau sekėsi vairavimo egzaminą išlaikyti? Aš geriau, žinok, prisimenu, kaip man teko jį perlaikyti. Už ką tau teko? Už greitį. Už tai kiek tu viršiai? Žinai, kur yra prie Marvelės ten 50, dabar 60 padarė. Apačioj. Tas ruožas. Jo. Ten nestabdo niekas ir aš, nu, ten įprastai kažkaip tai tą 50 ir tu nesulėtini. Aha. Staiga pasidaro vėl. Ten ta vieta jo tokia. Tai aš ten 110 pravažiavau ir buvo fotika, žinai. Nu ir aš ką, aš gavau perlaikyt. Gal aš neperlaikiau, aš ėjau tos kursus su visais, kur prageria teisę, žinai. Taip, daug ten tokių susirenka. Bet ten tokia savotiška bendruomenė, kai socialinis klubas, žinai. Ten, žinok, mes praktiškai susikybę už rankų sėdėjom. Ten mes... Bendra minčių, būrelis. Jo. Tai aš atsimenu, kad reikėjo teoriją kažkaip ten mokytis, išsilaikytą egzaminą, žinai, dar kartą ir praktiką sėst važiuot su tuo instruktoriumi. Tai ten nebuvo kaip perlaikymas, jis tiesiog patikrina, nu, kokiam tu lygiai. Ar prisimeni dar važiuotą, ne? O kaip 18 metų teisės buvo? Įbaitas, kuris jau, žinai, jau laukia 18 gimtadienio, kad greičiau gau teisės. Aš iš karto, žinok, mano buvo pirmas darbas vos tik 18 metų surašyti teisės ir antras darbas nusipirkti Peugeot 206. Ta gera buvo tais laikais. Jo, dar atsimenu, skolinus iš tėčio draugo 7000 litų. Ir dirbau Žalgirio radijoje ir uždirbdavau gal 700 per mėnesį, žinai. Nu, tai 500 veždavau tėčio draugui ir taip maždaug metus laiko. Jo. Lizingus įgyjai iš tėčio draugo. Karoli, iš tikrųjų tavo socialiniuose tinkluose aš labai dažnai matau, kad tu daraisi įvairius, nežinau, pokalbius su savim, pasisakymus automobilyje. Vairuodamas tai darai ar ne? Jo. Iš tikrųjų, šita labai gera laida. Tada tai iškirt galima, nes, ne? Ne, iš tikrųjų, žinai, labai gera laida, nes kažkaip visi labai atvirauja. Visi labai kažkaip tikrai nuoširdžiai pasako, kad tas telefonas kažkaip jauga, ne prie rankų pas mus. Iš tikrųjų, tai telefonas yra visą laiką rankose. Kažkoks sakau, čia tokia kaip kai liga, žinai, gaunasi. Čia ir yra liga. Aš manau, kad tai ir yra liga, tai yra priklausomybė telefonui. Aš netgi labai dažnai pagaunu, ką aš darau važiuodamas už to telefono. Aš nieko nedarau. Pavyzdžiui, važiuoju dabar pas tave. Aha.
Aš tiesiog žiūriu, kur tu esi. Nu, nes rodo location. Tą location, yeah. Žinai. Aš realiai scrollinu YouTube'ą, Facebook'ą, nu kažką. Va, nu, toks įprotis jau gavosi visiškai, ne? Kol gintarė, žinai. Kai normalu. Padėk. Kai normalu. Jo. Ai, sak, bet va, kaip ir mes kalbėjom su vienu mūsų svečiu, kaip tu pats brauzini, tai atrodo nieko tokio. Mm. Bet, pavyzdžiui, pastebėjai, jeigu brauzina vairuotojas ir tu šalia sėdi, kai nejauku. Jo, jo, jo. Žiūri tą kelią, atrodo, žiūri telefoną, nieko nežiūri. Nes aš viską taip matau, žinai. Aš vairuo, tai patikėk manim, jau aš matau, žinai. Bet, nu, bet, žinai, greičiausiai, kad man taip atrodo. Tai va, žinai, užtenka tokio vieno rimtesnio įvykio, kad gali liūdnai baigtis. Kaip tu manai, žiūrėk, už telefonas iš tikrųjų tos baudos nėra mažos. Tai palyginus, iš tikrųjų tikrai visai didelės baudos. Kaip tu įsivaizduoji, ką reikėtų visgi daryti, kad tie žmonės tos telefonus paleistų? Aš galvoju, va čia yra vienas iš tų dalykų, ką tu darai. Manau, kad vienas iš tų dalykų, ką darai čia, tai daug, va čia kaip su narkotikais arba rūkymu. Aš galvoju, kad kai valstybė pradėjo labai stipriai finansuoti socialinės akcijas, man atrodo, manau, kad statistika patvirtintų šitus mano spėliojimus, kad sumažėjo bent jau tarp jaunimo lygis rūkyti. Taip. Sumažėjo tas, va dabar naujoji karta, aš tarkim bendrauju su savo pusėserė, kuriai yra 20 metų, tai jinai už mane jaunesnė 10 metų ir tai jau kita karta ir jinai jai nelygis yra rūkyti, jos visai hebrai nebelygis rūkyti. Aš manau, kad čia kažkas panašaus yra. Turi atsirasti lygis vairuot kultūringai, nes manau, kad mes dar esam ta mūsų šiek tiek tėvų karta. Tokia, einam prieš sistemą, viską čia protestuojam, čia darom, kaip mums atrodo, čia mums jūs nepaaiškinsit, čia nekniskit mums proto, žinai. Mūsų pasąmonėje nėra suvokimo, kad tai yra blogai. Ir vat, kadangi aš čia važiavau laikydamas telefoną rankui, tai dabar bandau save analizuoti, žinai. Gerai, čia mes turim tokių faktelių, žiūrėk, turiu labai porą blitz klausimų. Vairuojant ir naršant telefone, kiek kartų padidėja tikimybė patekti į eismo įvykį? Galėtum šauti? Kiek kartų statistiškai ir kaip čia? Ja. Kaip tau atrodo? Reikia variantų ar šausi? Gerai, aš bandysiu be variantų. Jeigu šiaip visada egzistuoja galimybė patekti į eismo įvykį, tai vairuojant, naršant telefone, tavo dėmesys absoliučiai turėtų būti sumažėjęs kokia per pusę. Tai aš sakyčiau, kad okay, ne dvigubai, nes būtų per mažai 4 kartus. Tai apsišovė lygiai dvigubai. 8 kartus. 8 kartus. Čia taip? Statistiškai įrodyta jo, kad naršant telefone 8 kartus padidėja avarijos tikimybė. Bet gerai, o tai greitis irgi turi įtakos, ar ne? Jo, bet jeigu tu naršai telefone, tau dar padidina 8 kartus tikimybę patekti į auto įvykį. Gerai, dar to vieną klausimėlį turiu. Oi. 8 kartus. Kaip tau atrodo, koks pavojingiausias veiksmas telefone, kaip tu vairuoji, ką daryti yra pavojingiausias? Bet čia vis tiek kalba yra apie telefoną, ne? Jo. Tai rašyt žinutę. Teisingai. Ane? Teisingai. Nu, nes vis tiek, ir jau visiškai sukoncentruotas dėmesys 100% jau tada yra į tą, kas vyksta tavo telefone. Žinai, kiek statistiškai, siūsdami ar skaitydami žinutę vairuojant, avarijos tikimybę padidinate 23 kartus. 23 kartus. Toks iš karto labai geras skaičius, pavyzdžiui, kaip Lebronas Džeimsas, ane 23. Čia, žinok, kaip yra... Michael Jordan 23. Aš tau pasakysiu, aš dar vieną dalyką prisipažinsiu, aš, žinok, esu kelis kartus va taip vos ir nenuvažiavęs nuo kelio. Taip, taip. Ir save prisigauni, oi, bet aš čia labai geras vairuotojas, nenuvažiavau nuo to kelio. Ypač po renginių pavargė, žinai. Dabar, kai pasakai, kad 23. Stipru, ne, taip iš tikrųjų. Nu jo. Gerai, viskas, mes pasišnekėjom ir dabar atiduosim Karolį į Izidoriaus rankas ir mes pasižiūrėsime, kaip Karolį seksis įveikti mūsų improvizuotą trasą. Be jokių trikdžių, be jokių trukdymų, duodam lėkti, kaip nelėkti, vairuoti, kiek jisai gali ir po to mes jam trukdysim. Taip, kad viską šokam už vairo ir važiuojam. Kur tą traktorių jūs ištraukėt? Čia mes užsiema kolega Izidorius, jis kelių valytojas, kelius valo. Aš iš kart mačiau, kad rimtas žmogus. Rimtas iš karto. Gerai, išvalo iš karto. Gerai, kol mes dar į trasą nepaleidom savo dalyvių, pirmiausiai, ką mes norim padaryti, tai pasirūpinti jų saugumu. Lietus Lietuvoje lyja dažnai, taip kad mums svarbiausia pasirūpinti matomumu. Mūsų smarto valytuvai jau... Kažin kada keisti, mes net neįsivaizduojame. Net neįsivaizduojame, aš taip norėčiau pasakyti, kad atgyvenę, bet čia būtų labai švelnus apibūdinimas, man švelnus. Atrodo, mūsų smarto valytuvai. Ir kažkokie šis per maži. Ir dar uždėti per trumpi. Tai turim naujus Bosch valytuvus, jos uždėsim, o kad jos uždėti būtų paprasčiau greičiau ir greičiau, tai
Gale ant dėžutės turime QR kodą, kurį nuskanavę telefonu. Galime pasižiūrėti arba video, arba nuotrauką su instrukcija. Ir atsidarę nuorodą pagal QR kodą, matome, jo galime paleisti video, arba nuotrauką su instrukcija, kaip pasikeisti valytuvus. Tai gal paspaus nuotrauką, ne? Ir matom instrukciją, viskas labai paprasta ir aišku. Smartas tikrai nesudėtingas automobilis, tai jo valytuvai keičiasi nesudėtingai. Aš prilaikysiu, kad neskiltų stiklas. Atlenki dangtelį. O jūs dabar skirtumas, kuris pusė? Ne, jie vienodi. Ne taip dėdė jau matau iš karto. Įdomu, per kiek laiko pakeičiau valytuvą. Reikia užduoti daryti, įdomu, kiek stiklų skiltų, kai žmonės bandytų laikui keisti valytuvus. Viskas. Viskas. Vieną turim. Pasistenkit prilaikyt kojelę, kad ant spiruoklės jinai nešautų į stiklą, nes valytuvų keitimas gali būti labai brangi paslauga. Klikt. Viskas. Viskas. Ir turim tinkamus valytuvus, nes buvo uždėti per trumpi. Tai kągi, mūsų valytuvai pakeisti naujais ir dabar laikas į trasą ir Izidorius dabar duos mūsų dalyjom išbandyti. Važiuojam. Žiūrėjom. Ok, tai pirma užduotis bus sėsti šitą bolidą, įsijungt šluotą. Na, aš tą visą laiką dariau. Ir įsijungu šluotą, gražiai nušluot kelią iki vat tų pirmų kugelių, kur baigsi šita pirma kliūtis. Tada šoksim į sekantį bolidą su varikliu gale, tai mūsų beveik Porsche Smart'u. Ir reikės visą mūsų improvizuotą trasą įveikti ir prisiparkuot gale finišę. Ir antrą kartą lygiai tą patį reikės padaryti su telefonu rankose, bendrauti su Pauliumi ir atrašyti žinutės. Ir pasižiūrėsim, kiek tai atims laiko ir dėmesio. Pasiruošt, dėmesio, kūrėm. Puikiai, dar taip greitai su traktoriuku niekas iš vietos nepajudėjo. Važiuojam, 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 važiuojam. Dar šiek tiek, gerai. Viskas, į smartą. Puikiai, labai greitai. Kol kas labai greitai viskas vyksta. Let's go! Diržą, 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 diržą. Taigi aš vairuotoja profesionali. Nu, tarp kolonų, ar pavyks nenaudojant atbulinę išvažiuoti ar ne? Ar klausėsi Karolis mano pamokų? Klausėsi. Šiek tiek vėluoja, bet neblogai, neblogai, neblogai. Aš panašu į greičiausią dienos dalyvį, jeigu čia nestriks. Žiūrėjom. Nu puikiai, labai greitai viskas vyksta. Žiūrėjom pro vartus. Gerai. Važiuojam, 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 važiuojam. Čia stot nereikėjo. Gerai? Į garažą atbulas. Gerai, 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 važiuojam, važiuojam, važiuojam. Čia blemba, koks darbas? Į kitą pusę. O yra gerai, dar, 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 dar šiek tiek reikia. Viskas. Gyvatėlė. Čia jau suklys, turbūt neįmanoma. Stulpai. Gerai. Sekantį salelį. Puikiai. Ir finišas atbulas. Dar, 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 dar. Turim. Kiek yra? 3, 2, 5, 7, 5. Blem, truko, ne? Gerai, pirmas ratas įveiktas. Kol kas Karolis demonstruoja antrą rezultatą. Tik 3 sekundėm nuo Sauliaus atsilieka. O dabar... O Saulius ne profas? Ne.
Nu, bet skaitykim. Gerai, dabar antras ratas ir šokam vėl tą pačią trasą, tik dabar jau su telefonu rankose. Važiuojam. Vienas, du, trys, važiuojam. Matai, aš pasirodo, neturiu Karolio telefono. Wow, prieik. Kam aš tas duris uždarinėjau? Turės kaip ir reikėtų duoti, man atrodo, 5 sekundžių. Ne, šilta, šilta. Karoli, žiūrėk, ar gali kaip įsijungti radiją, kad grotų? Nu, kad grotų muziką, tiesiog, kad būtų smagiau važiuoti, gerai? Tai galiu, jo, gerai, netrukit man, gerai? Skambinėja čia visokie. Gerai, turim tos pačius klausimus. Pažiūrėsim, ar žino Karolis, kas yra Jungtinių Valstijų sostinė. Telefoną atsiuntė labai greitai. Įdomu, ar muzika groja. Užstrigo telefonas dar. Dar netrašė kol kas. Stop. Patrašė tvarkingai su lietuviškom raidelėm, kad Vašingtonas. Paklausėm, iš kur žinom. Kažkaip lietai atsakinėja, reikia dar paskambinti. Vargsta Karolis, matau su telefonu mašinoje. Nu, tu durnas. Karoli, groja muzika, negirdžiu mašinoje. Žinok, kažkas neveikia čia. Kažkas neveikia, ne? O uždusęs kažkoks? Aš dabar biškiškai dirbu dabar, nežinau, ką tu veiki. Tai ką tu čia darbo vadini? Klausyk, iš kur tu žinai, atrašyk, aš tau parašiau iki. Taigi aš tau rašiau, kad žinau. SMS'as. Nu ką, dabar pradėjom, atakavom messengerį, dabar atakuojam SMS'ais. Ryt perskaitė, gerai. Lemba, dar be stiprintuvo. O Karolis lėkia neblogai, matosi, kad įpratęs su telefonu. Turime dvi netrašytas žinutės, vieną į messengerį, vieną į šitą. Būtų laikas ir paskambinti jau. Bet iš geras darbas, trukdyti ir baugiai. Klausyk, aš tau parašiau SMS'ą ir į messengerį, gal tu galėtum atrašyti? Tai aš tau atrašiau, kur aš dirbu, du renginys, ne? Ne, SMS'ą dar, ir messengerį, SMS'ą. Tai tu messengerį nenaudoji? Ne, naudoji ir tą, ir tą. O, čia pas mane biškis, kad gulinis užsikirtų. Tu atrašyti savo, ha? Karolis taip dirba, kad net uždusia žmogus. O dabar įdomiausiai, koks jo laikas. Sauliaus 5.05. Yes! Be klaidų. Va renginiai, be klaidų. Nepadarė nei vienos klaidos. Tai čia taškai? Čia taškai, čia šaunors. Pažiūrėk, kaip man atrodo šukosina. Pašilai? Nėra baudų. Kaip smagu. Ir nėra baudų. Jokių baudų? Nieko, viskas tvarkyti. Turi čia vienos laimėtoje, kuris geriausiai vairuojas telefonų rankose. Nu, koks pasiekimas? Bet čia nekoks pasiekimas. Nekoks. O lyginant dabar, lyginant su telefonu ir be telefonu? Lyginant su telefonu ir be telefonu, tai 3.5 su telefonu. Pusę minutės buvo lėtesnis. 3.25. Žiūrėkit, lygiai pusę minutės. Pasakysiu šiek tiek kitą dalyką. Jeigu būčiau važiavęs pirmą su telefonu, būtų žymiai prastesnis, nes antrą kartą važiuojant jau trasą, žinai, plus minus prisimeni, kokių klaidų nedaryti. Ir kitas dalykas, greičiausiai, kad realiam gyvenime nestovėtų šalia Izidorius, kuris nešauktų gerai, jau, važiuojam. Čia pasirieko, čia jau hobby. Nes jisai pasako, aš galiu net biškį veidrodėlį nežiūrėti, žinai. Bet šiaip... Vieną kugelį, jeigu ten būtų pėstysis, tai kojas jau būtum pervažiuoti. Per nagus, per nagus. Bet reikia Izidorius, važiuok. Čia kugelio kojų taip negaila. Labai gerai, šaika. Labai smagu. Gerai, kągi. Karolis šiandien pasirodė puikiai. Šiaip turi reikalų jau, žinai. Turi reikalų, ne? Šiaip. Paskambinsiu prieš vairo bus. Gerai. Na ką, šiandien mūsų laidoje buvo krepšinio komentatorius Karolis Tiškevičius, kuris pagerino rekordą vairuojant su telefonu.
bendras laikas jo kol kas. Pirmaujantis, lyderis, turi lyderį. Pirmaujantis, bet kokiu atveju vėl mūsų eksperimentas pasiteisino, kad trukdant vairuotoje laikas kur kas prastesnis, negu važiuojant be jokių trikdžių. Taip. Taip kad ačiū, kad buvote kartu, mes susitiksime kitą antradienį 9:30 per Delfi TV. Iki. Iki.